Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinasi vėl Širkus ir sveiki atvykę į Spider-Maną. Šiandien mes tęsime savo nuotykius šiame nuostabiame žaidime ir kaip matote dabar mes turbūt valdysime MJ. O kas nežino, kas yra MJ? MJ yra Spider-Mano mergina, bet kaip suprantu, šiame žaidime buvusi mergina, nes jie dabar yra išsiskyrę. O dabar mes čia esame kažkokiame muziejuje ir čia viskas vyksta prieš 15 minučių. O paskutinį kartą mes buvom... tame pačiame muziejuje, bet jau buvo atėję kažkokie kaukėti vyrukai su kažkokiamis labai keistomis kaukėmis. Ir dabar čia viską rodo, kas buvo prieš tai, tai va. Greit paaiškinau, o dabar čia kažką kalba, nieko negirdėjau, ką čia kalba, tai atsiprašau, negaliu nieko pasakyti. Ir žiūrim. Jinai dabar sutinka, kad mes paimsime interviu šios ir turbūt padarysime kažkokias nuotraukas šiame muziejuje, tai pažiūrime, kokiasgi čia nuotraukas bus ir kągi mes čia galim padaryti. Ir čia buvo fake skambutis. Gerai, MJ nori kažką įsiaiškinti, kas čia vyksta. Čia yra Fisko muziejus. Gerai, apsižiūrėkime, mums čia sako, kad reikia eiti prie Bakų statulos kažkokios. Taip, kas čia per kaukėti vyrukai. Čia yra teatro kaukės. Gerai, man šiaip muziejai nepatinka, tai aš ir nelabai čia noriu kažką žiūrėti. Manau, kad jums irgi čia ne kažką įdomaus galiu parodyti. Čia matote tokius rūbus senovinius. Čia labiau japoniškos stiliaus kažkoks muziejus. Nieko negirdėjau vėl, ką čia šneka. Gerai, pabėgime paskui tą merginą. Aš noriu greičiau iš to muziejaus išeiti. Gerai, labas rytas. Aš jau pasiruošus. Gerai. Nu ką, pradedam interviu. Gerai, čia kažkoks prizas. Konku Baku kažkokia statula. Reikia nufotografuoti. Gerai, padavom kokią menišką fotografiją. Iš čia gerai, va, nuostabu. O, dar paėmė tą panelę šone. Tai jinai pažįsta Fiską, nes jinai yra kaip buhalterė Fiskui. Tai va, o MJ turbūt nori išsiaiškinti, ką Fiskas slepia. Nes kadangi jis dabar yra uždarytas kalėjime, tai yra pati nuostabiausia proga išsiaiškinti viską apie jį. Taip, čia kažkoks paveikslas, nufotkinam jį, gerai, apimam visą paveikslą ir dar moteriškia šone, kad visos nuotraukos būtų kartu su ją. Ir tada į kokį žurnalą galėsim įdėti, kad čia jinai vadovauja viskam. Gerai, ką mes čia turim. Gerai, čia kažkokių arbatų kažkokie čia podeliai. Nesuprasi. Gerai. Gerai, mes klausimą, ar po to, kai jis buvo suimtas, mes... ar ji nepamatė kažko keisto? Gerai, reikia dabar nufotografuoti ją ir įdėti į viršelio nuotraukos, turbūt žurnalo kažkokio stock fotkę. Nu va, kokia graži fotografija, nors mums ir nereikėjo padaryti. Dar vieną iš arti. Oi, pradingo. Oi, kokia meniška nuotrauka. Gerai, čia kažkas skambina jai. Sakė palaukti mums. O. Sako, matė šitą statulą. Nufotografuojam greitai, kad kol neįtėjo. Štai, nufotkinom. Kregai, paskambinsiu to vėliau. Sako, kad mums metas išeiti, kad mes tik atsip pradėjom interviu. Sako, ar galiu toletu pasinaudot. Gerai, sako, sek mane. Labai graži vieta, sako, man tai visai nepatinka čia. Ir sako, kad paskutinį kartą matau šitą vietą. Tai turbūt ne iš... Jis sako, ne dėl to, kad aš jai nepatinko, dėl to, kad turbūt viskas, kadangi yra kalime, čia viską išneš. Ai, gerai, man reikia ten bėgti toletą. Tai nubėgame į toletą ir turbūt mums reiks nueiti kitos statulos. O. Hello, Craig. Funny you should call. Because the reporter you sent is clearly not working the puff piece we agreed upon. Okay. Jinai suprato, kad mes nesam ta reporterė. Gerai, mums reikia nueiti tą... Čia atsargiai. Mums reikia nueiti tą kambariuką, kur buvo ta statula. Bėgam. Gerai, supratau. Bėg, kol užsisukus. O, zdravstvici. Kas mano auction house'e? Ui, eik iš čia.
Eikö se? No, I do oh, not ačiū. trust you to fix this. Ne. Kaip sekasi? Nu štai apibėgom. Bėk. Jebi, tvoji maratka. Daryk duris. Nu va, štai atėjom prie tos du. Pa, neuždarė durų? Uždarė. Gerai. Gerai. Tai Peteris pasakojo apie šitą statulą ir MJ žino, kad jinai atsidaro. Taip, mums reikia įsiaiškinti, kaip atsidaro, ne? Taip, kas čia? Collection. Ok. Nieko neįdomu čia. O štai čia yra kažkokia knygutė. Statula, kuri gali judėti. Burna uždaryta, kairė ranka nuleista. Ir plaštaka į priekį. Ok. Einam. Išeik. Taip, gerai. Burna uždaryta. Šita dešinė, tai čia turi būti pakelta jinai. Ui. O taip. O šita ranka nuleista. Pasukti galvą. O bana. Dar kažko trūksta. O čia gal galim kažką pažiūrėti. Gerai, nieko nesupratau. Štai čia kažkas. Ai, čia šitus galim paimti turbūt. Gerai, bet kaip žinot, kuris. Palavo, čia kažką prisiminiau, kad čia buvo kažkas. Laiko kažkokį va durklą, man atrodo šitas vidurinis. Išeik. Ne vidurinės, o tas va kampe, va šitas va su smailiais galais, gerai, pasiemam jį. Nu, užtaikyk, Jėzus Marija. Gerai, pasiemam, teik. Ir įdedam jau viskas, įsiaiškinsim čia detektyvę Mary Jane. Gerai, viskas. Nu. O, atsidarė. Norman Osborn. Rado kažkokį Devil's Breath. Čia turbūt ta pati papka, kurią rad... Pala, tai jo, durnas. Čia ta papka, kur rado MJ ir davė mums. Ei, išeikit. O jo. Gerai, sumušė panelę, nu ką dabar. Tikiuosi, nenušaus. Gerai. Dabar MJ šakais jau viskas ateina, supakuose. Ko šia per kalba? Gerai, tai šitie kaukėti vyrukai ieško failo. Kurį turi MJ. Tai va. O, aš tai ir fotoparačiukas. Na, aš tai ir mes. Tai va. Gerai, dabar mums reikia ištraukti MJ iš čia. Ir sakė jai pasislėpti. Good to see you, Pete. Yeah, you too. Not exactly how I pictured us meeting again, though. Funny. It's exactly how I pictured it. Gerai, viso gero, ačiū uždėmesi. Dabar jie čia vėl bando susiporuoti, man atrodo. Gerai, reikia prisikabinti prie sienos. Ir einam. O, pračiak jau čia ta, o, čia ta ponelė. Gerai, nusileidžiam. Jį pytutę. Gerai, trupučiuką jau čia daug. Gerai, šokam čia. Ui, netaip norėjau padaryti. Nu, nieko tokio. Pašokam čia. Silent takedownas. Gerai, toliau. Štai čia vienas yra. Nu, ateik, ponas. Nu, palaukim, gal bus safe. Ir nugalabijam pirštus. Šitas irgi turėtų būti safe. Ir nugalabijam. Ui, sargiai. Čia reikia, žinot, kaip padaryti dabar. O, jis jau ateina. Gerai, aš norėjau kažką kito padaryti. Ui, ne tą paspaudžiau. Safe? Nu, safe? Danger, kodėl? Safe, gerai. Daužiam.
Šitas irgi... Jis buvo danger, dammit. Gerai, tikiuosi, nieks neišgirdo. Ir tave nuimam. Nu štai, kaip visų gerai padarėm. O, pagavo MJ, šydas. Jau sumuš. Dar failą išmet. Per makufelį prasileido. Tai kur aš? O, atskrenda iš karto jau. Gerai, šydas jau bėga su failu. Slėpkitės, dabar jau viskas, pizė jum. Sveiki, ponai. O, Jėzus, kas pas juos per rankos čia. Iš dėžės per makufelį. Ui, atsargiai, metam gerai čia kažkokį dar dėžę. Ir viskas guliu visi jau ant žemės. Atsargiai. Spiders klausia, ar jūs vaidokliai. Matyt, kad ne vaidokliai, bet čia kažkokie... Kažkokie jau itin genialūs ginklai pas juos, nes čia jau žaibais kažkokiai čia šaudosi, jie nesuprasi, kas čia darosi. Jėzus, atsargiai, jie matosi kažkokie nenormalūs. Jėzus, dar su šautuvais į muziejų eina, kas per... Galėjo viskas slaptai padaryti, bet negi, reikia viską garsiai. O, dar bombioškę numetė gerai, mesk. Ir mus panaudojom impact webą ir prilipo ponas, gerai, kur MJ? O, dar ateina. Su kažkokiu kirviu čia, ką žinau, airu kažkokiu. Jau, o viešpa, jau daužo, gerai, imam impact web, priliptų tiesiog prie žemės ir ramus. Prilipo? Ne, neprilipo, gerai, šitas bent prilipo. O, kodėl tu neprilipai? Nedaužk. Reikia, supratau, reikia šitą jorą išmest. Gerai, mes galim super duper judesiuką atlikt, sveikas. Kaip pasijautėjai? O, brač. Gerai, turim impactą. O šitą galim paprastai užklijuot. Nieko neužklijam, nu gerai, bet tada sudaužom. Nu štai viskas padaryta. Tikrai gerai. Na štai, prieiname prie to kaukėto vyruko, nuimam kaukę. Gerai, atrodo senovinė ir Spidermenas žino, kas gali jam paaiškinti apie šią kaukę. Tai vot. Apreikia. Mary Jane Watson, Daily Bugle. You will not write a word of what you saw here. For the record, what do you know about the file those masked men stole? That... I don't... What about the long history of stolen goods Fisk has laundered at this auction house? Your editor will be hearing from our attorney. Oi, oi, oi. Kaip pasijautė. O, rašo Peteris, kaip... Ar tau viskas gerai? MJ atrašo, viskas man gerai. O, Peteris pakvietė vakarienės į miksą. Miksas tai turbūt restoranas iššoks. Sako, gerai, tuoj ateinu. O, čia jau bus geras, jau tuoj susiparuos vėl čia. Well, I just got an all caps text from Robbie about my so-called antics tonight. So it looks like I'll be meeting with a legal team. Again. As soon as he reads the article you're gonna write, guaranteed promotion. So, creepy mask guys. What's your take? Just another night in the city. What's your take? I feel like there's a bigger story there. Let's not make this all about business. How's it going with you? Did you get that promotion? No, but we're on the cusp of something really big. You know Oscorp would hire you in a heartbeat, right? One phone call to Harry. Sure, but Dr. Octavius's work will help millions. I'm right where I want to be, right where I should be. Almost sounds like it's more important than your other job. I've never heard you talk like that before. A lot can change in 6 months. Why did you ask me here, Pete? You know, just dinner between friends. Friends. Is that what we are? Maybe we could be, you know, if that's what you wanted. There's a lot of baggage here. Yeah, sure, but is that so bad? I mean, baggage can carry good things too, like
Like money and keys, and raspberry lip balm. Do you remember why we broke up? This is a trick question, isn't it? Saved by the siren. Talk to you later. Go. Love seeing you two together again. You always were my favorites.